Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Ketvirtadienį apie 12 valandą gausios ugnigesių pajėgos skubėjo į pramonės gatvėje esančią įmonę Kauno grūdai. Mat darbuotojai pastebėjo, kad iš grūdų džiovyklos rūksta dūmai. Iškvietė administraciją. Na ir atvyko 5 autocisternos ir keltuvas. Atvykus atviros ugnies nebuvo, tik tai iš džiovyklos viršui 28 metrų aukštį. Ėjo dūmai. Buvo paduotas vienas švirkštas. Žmonės pasikėlė stacionariam kopičiam, o paskui keltuvas dar du žmonės pakėlė į viršų. Ugnigesiai neleido dūmams virsti ugnimi, nors realus pavojus buvo kilęs, nes grūdų džiovykla buvo beveik užpildyta. Ten pas jūs, kaip sakė, yra konveris ir metalas į metalą trinėsi, gedimas mechaninis. Ir gavosi kibirkštis ir įtraukė kibirkštis į džiovyklą pačią. Džiovykla šiuo metu sakė 60 tonų ruginių grūdų yra. O pati džiovykla talpina iki 70 tonų. Gaisras ir galia net įvyks sprogimas, nes susikaupė dujos, dulkės. Kaip mūsų portalą informavo Kauno grūdų bendrovės ryšių su visuomenė specialistė Reda Radykė, preliminariais duomenimis nukentėjusių žmonių nėra. Žala tikslinama. Ją nustatys ir į gamyklą Alytuje atvykęs bendrovės vadovas. Įvykio vietoje buvę medikai darbo neturėjo. Pabūti objekte ilgiau jų prašė gelbėtojai, nes pilant vandenį apledėjo laiptai. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.